Sveiki visi. Šiandien pakalbėkime apie temą, kuri dažnai sukelia daug nuomonių, susižavėjimo ir netgi ginčų – apie hiperrealizmą. Tačiau ne kaip apie techninės galimybės fotografiškai atkurti realybę, bet kaip apie gilesnį reiškinį, kūrybinę raišką, kur detalė tampa ne tik priemonė, bet ir pasakojimo dalimi. Tenka labai dažnai girdėti ir matyti pačių įvairiausių nuomonių, atsiliepimų šią temą. Todėl nors ir nesu meno teoretikas, kritikas ar istorikas, bet pamėginsiu šiek tiek pakalbėti ir iš savo varpinės. Pavadinimas hiperrealizmas dažnai siejamas su fotorealizmu. Tačiau tai nėra tapatūs dalykai. Pabandykime giliau panagrinėti, kuo jie skiriasi, kur persidengia ir kodėl ši meno kryptis daugiau nei tik bandymas apgauti akį. Hiperrealizmas kaip judėjimas atsirado apie 1960–70 metus, kai abstraktusis menas jau buvo pasiekęs savo viršūnę. Menininkai tarsi norėjo grįžti į matomą pasaulį, bet kartu ir jį perinterpretuoti. Tai buvo tarsi protestas prieš viską, kas per daug intelektualizuota, neapčiuopiama, simboliška. Fotorealizmas atsirado iš pop-arto ir kaip atsakas į minimalistinę meną ir abstrakčiojo ekspresionizmo judėjimą JAV. Fotoaparatų ir fotografijų naudojimas dailėje sulaukė intensyvios kritikos, kai hiperrealizmo judėjimas įgavo pagreitį artėjant 70-iesiems. Tai vyko nepaisant to, kad įvairios pagalbinės, tame tarpe ir optinės, priemonės mene buvo naudojamos nuo 15 amžiaus. Ilgai menininkai dėjo didelės pastangas, kad paneigtų, jog naudojo fotografijas kaip pavyzdžius. Tai buvo todėl, kad jie bijojo, jog jų darbai bus suprasti klaidingai ir laikomi imitacija. Tačiau fotoaparatas menininkams suteikė galimybės, kurios atvėrė naują eksperimentavimo pasaulį. Isibrachot buvo pirmasis, kuris 1973 metais pavartojo terminą hiperrealizmas, nes tai buvo pavadinta jo meno galerijoje vykusiai paroda. Joje buvo eksponuojami įvairių žinomų menininkų, tarp jų Ralph Goings, Don Eddy, Chuck Close ir Robert Bechtle darbai. Nuo šio konkretaus renginio terminas hiperrealizmas vartojamas menininkams, kuriuos įkvėpė fotorealistai, apibūdinti. Hiperrealistinis menas gali apimti įvairias temas – peizažai, portretai, natiurmortai, figūratyvinis menas, miestų vaizdai ir kiti motyvai. Tačiau kai kurie hiperrealistai nuėjo dar toliau ir parodė diktatoriškus režimus, vaizduodami jų palikimą, netoleranciją ir neapykantą. Pavyzdžiui, Gottfried Hellwein, Dennis Peterson. Kadangi hiperrealizmo šaknys yra fotorealizme, menininkai stengiasi vaizduoti kuo realistiškiau. Tarp fotorealizmo ir hiperrealizmo atsirado kontrastas. Pirmasis siekia tiesiogiai atkartoti tai, ką mato nuotraukoje. Fotorealizmas linkęs imituoti nuotrauką, kuri naudojama kaip pavyzdys. O hiperrealizmas bando sukurti šiek tiek hiperbolizuotą realybę, įtraukiant elementus, kurio realiame gyvenime gali ir nebūti. Čia hiperrealizmas linkęs peržengti matomas ribas ir sustiprinti pavaizduotą realybę. Yra keletas būdų, kaip nustatyti, ar vaizdas yra hiperrealistinis, bet tai nėra lengva. Šios savybės yra pirmiausia šešėliai, apšvietimo efektai, paviršiai ir tekstūros, kurie atrodo aiškesni ir ryškesni. Tačiau skulptūros ir paveikslai yra tik paviršius to, ką reikia rasti, nes vaizdas yra naujas požiūris į esamą realybę. Tai reiškia, kad žiūrovo patiriamos emocijos greičiausiai bus kitokios, o tai galiausiai ir yra šios netikros realybės reikšmė. Skirtingai nuo fotorealizmo, kuris tiesiog atkuria nuotraukos informaciją, hiperrealizmas dažnai ją transformuoja. Menininkas naudoja nuotrauką ne kaip tikslą, bet kaip priemonę. Jis sujungia kelis vaizdus, išryškina tam tikrus aspektus,
pašalina nereikalingus elementus. Kitaip tariant, jis pasirenka, ką palikti, ką iškelti į pirmą planą. Hiperrealistiniai darbai dažnai palieka žiūrovą su dvejopų jausmu – susižavėjimo ir tam tikro sutrikimo. Iš tolo tarsi nuotrauka. Iš arčiau dažai, tekstūra, žmogaus darbas. Ir tada supranti, tai ne kamera, tai ranka. Toks darbas reikalauja didžiulės kantrybės, techninio meistriškumo, bet svarbiausia – aiškios vizijos. Tai nėra tik pratybos dėl technikos. Tai yra sąmoningas pasirinkimas perteikti pasaulį per filtruotą, giliai išjaustą ir sukonstruotą prizmę. Hiperrealizmas nėra vien išorinis blizgesys. Tai menas, kuris kalba per tekstūrą, šviesą, erdvę. Stiklo atspindys, obuolio blizgesys, dulkės ant stalo, viskas kalba. Menininkas tampa stebėtoju, tyrinėtoju, bet taip pat ir pasakotoju. Detalėse galima užšifruoti emociją, ironiją, netgi filosofinę poziciją, simbolius. Hiperrealizmas kartais atrodo neutralesnis nei ekspresyvus tapymas, bet jis gali būti labai gilus ir subtilus. Detalių tikslumas čia tik priemonė. Tikslas – pasakojimas. Kartais net labai asmeniškas. Ne visi detalūs darbai yra hiperrealistiniai. Yra ir kitų žanrų, kur detalumas yra svarbus, bet jiems nebūdingas imitacijos siekis. Pavyzdžiui, naturalistinis realizmas. Jis taip pat siekia tikslumo, bet palieka daugiau interpretacijos. Trompe-l'œil – specialus stilius, kur tikslas tiesiogiai apgauti akį. Mikrorealizmas – ypatingai smulkių objektų atkūrimas, dažnai miniatiūrų pavidalu. Techninis piešinys arba mokslinė iliustracija, kur detalumas yra būtinybė, bet tikslas – informacija, o ne emocija. Visi šie žanrai rodo, kaip detalumas gali būti naudojamas skirtingai. Kartais, kad parodytume, kaip yra. Kartais, kad atskleistume, kaip jaučiame. Neretai manoma, kad hiperrealizmas – tai tik gerų teptukų, kokybiškos nuotraukos ir kruopštumo reikalas. Iš dalies taip, bet svarbiausia yra matymas. Sugebėjimas matyti ne tik formą, linijinę ir orinę perspektyvą, bet ir šviesos santykį, spalvinę temperatūrą. Vieni dailininkai naudoja sluoksniavimą, glazūravimą, dirba labai plonais sluoksniais, kad sukurti optinį gilumą, iškelti detalės, tekstūrą, lipdyti formą. Kiti dirba a la prima technika, vienu sluoksniu, šlapiu ant šlapio, bet itin tiksliai. Ar tai vis dar menas, ar tai kopija? Tai dažnas klausimas, kuris kyla hiperrealizmo kritikoje. Bet čia verta paklausti, ar muzika tai tik natų grojimas, ar literatūra tik žodžių dėliojimas. Menas visada yra intencijos ir išraiškos junginys. Jei menininkas pasirenka hiperrealistinį stilių tam, kad perteiktų kažką daugiau nei panašumą, tai jau menas. Kartais, kuo labiau artėji prie realybės, tuo daugiau gali apie ją pasakyti. Pabaigai. Tad kitą kartą, kai pamatysi hiperrealistinį kūrinį, nesustok ties klausimu, kaip tai padaryta. Paklausk, kodėl tai padaryta ir ką tai man sako. Nors skamba ir pompastiškai, bet menas prasideda ne tik nuo to, ką matome, o nuo to, ką jaučiame.